kartu ir kviečiu niekur nepabėgti artimiausią valandą. Lapkričio 14-oji tikrai gausi pačių vyriausių politinių įvykių Seime, juos seka mūsų kolegos, apie juos iš dalies mes irgi pasikalbėsime šiandien laidoje. Jūsų laukia 3 pokalbiai, bet 2 temos. Laidos pradžioje kalbėsime apie naujausius reitingus, kurie sako, jog valdantieji valstiečiai smunka vis labiau, tačiau kyla dabar parlamente, galima sakyti, nesanti darbo partija. Kur šios partijos sėkmė galbūt ateinančiuose rinkimuose, diskutuosime visai netrukus su studijos svečiais. Na, o antroji tema – cukrinis diabetas. Kodėl pacientai ir sergantieji šią ligą gauna vis mažiau gydymo ir ką daryti, kad ši liga mūsų neužkluptų. Ir kokių galbūt alternatyvų galima rasti gydymui arba kaip atitolinti šią ligą. Apie tai pasikalbėsime antroje laidos dalyje. Kaip ir visuomet, laidos pradžioje dienos klausimas, o jis skamba šiandien štai taip. Prezidentas Nausėda prabilo apie valstybinį komercinį banką. Ar pritartumėte tokiai idėjai? Taip, ne, nežinau. Jūsų nuomonių laukime iki pat 16 valandos. Rezultatai laidos pabaigoje. Na dabar metas pirmajam šiandienos pokalbiui. Dienos temoje kalbamės apie naujausius partijų reitingus ir čia Baltijos tyrimo vadovė Rasa Ališauskienė, laba diena. Ir Seimo narys, Darbo partijos narys Mindaugas Puidokas, laba diena. Laba diena. Ponia Ališauskienė, valstiečiai nuo jūsų apklausos atsidūrė vos 4 vietoje ir turi 7% palaikymą. Kuo jūs paaiškintumėte tokius rezultatus? Ar čia jau tendencija judėjimo į apačią, ar čia yra tiesiog labai trumpas juodas laikotarpis? Greičiau sakyčiau tendencija, nes vėlgi tyrimas atliekamas kas mėnesį. Ir didžiausias kritimas, aišku, buvo per pirmus metus po Seimo rinkimo, nes paprastai lietuviai mėgsta sudėti lūkesčius į laimėtoją, po to gan greit nusivelia. Tai tas nebuvo kažkiek netikėta. Toliau antrus metus taip palaikymas laikėsi maždaug 12-15% lygiai. Ir dabar nuo pavasario pradėjo mažėti, su didesniu mažesniu pasviravimu, bet jau paskutiniai keli mėnesiai ta parama tikrai mažėja. Bet kur smuko jų palaikymas? Miestuose, kaimuose ir kokio amžiaus grupėse? Ar tai tiesiog yra visuotinis jau? Smuko per visas grupės. Jie vis dar išlaiko didesnį šiek tiek palaikymą kaime negu didmiestė ar mažuose miesteliuose. Bet sakyčiau, gal net didesnis smūgis yra nedideliuose miesteliuose, kur buvo pakankamai neblogos pozicijos. Dabar jie ten atrodo prasčiau. Vėlgi, jeigu žiūrėtumėm per įvairias amžiaus grupės, tai ir nebuvo daug palaikančiųjų tarp jaunimo ir dabar jo dar šiek tiek mažiau. Bet kas labiausiai nusmugdė arba smugdo partijos reitingus, na, nes dabar 7%, rugpjūtį buvo 15. Vienas dalykas, kad šitas matavimas kaip tik buvo spalio gale ir jam labiausiai atsiliepia, aišku, Seimo pirmininko atstatydinimo istorija. Tai iš tos istorijos neišlošė niekas, bet labiausiai nukentėjo patys valstiečiai. Nes vėlgi žmonių buvo apibendrinimas, kad politikai nedirba, valdančioji dauguma nedirba, tik pešasi tarpusavį ir sprendžia savo asmeninius egoistinius tikslus. Nu, tarsi žmonėm toks susidarė įspūdis. Tai vat būtent šitą paskutiniai duomenys labiausiai paveikti turbūt šitos istorijos, bet sakau, tai nėra kažkoks vienas kaip ringė smūgis ir nokautas, ar ne? Tai yra tokios lėtinės lygos paūmėjimas tik tai spalio mėnesį ir būtent kuris rodo pastoviai prarandumą palaikymą. Kita vertus, kol kas tie žmonės, kurie anksčiau buvo linkę balsuoti už valstiečius, bet dabar ne, jie kol kas dar nepasirinko dažniausiai už ką balsuoti. Na, bet labiausiai kyla Darbo partija. Šį mėnesį Darbo partija taip pakilo daugiau negu bet kuri partija, kita partija ir vėl elektoratas buvo gan panašus. Kitaip sakant, valstiečiai buvo paėmę dalį šalininkų iš buvusio Darbo partijos balsuotojų, kurie dabar linkia grįžti atgal. Pone Puidokai, bėgat iš skęstančio laivo į tą, kuris plaukia pakeltą vėliavą? Iš tikrųjų, mano pačios sprendimai, kurie buvo įtakoti pono Karbauskio sprendimo su manim atsisveikinti kaip su partijos nariu, buvo priimti gerokai seniau, tai turbūt jau daugiau negu pusmetis, tai iš tikrųjų to tokio toliaregiškų savybių neturiu, bet būtent dėl mano narystės tiek, sakykim, pašnekėsiai, tiek darybos ir mano sprendimas tapti Darbo partijos nariu buvo priimta tik tai prieš kelias savaitės. Tai yra ganėtinai šviežia naujiena, kalbant apie tai. Na,
O kalbant apie pačius reitingus, tai aš nuolat tą kartojau, kad iš tikrųjų, na, kadangi mes skirtingai negu Lenkijos valdantieji ar kitų šalių, kur tikrai labai sėkmingai vykdo savo įsipareigojimus rinkėjams, tai Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga būtent, na, tos įsipareigojimus įvairioms grupėms, kurios sunešė tos balsus per 16 metų rinkimus, labai stipriai užmiršo. Ir ko gero nereiktų pamiršti dar kito faktoriaus, galbūt vat, papildysiu, kad tikrai buvo svarbu taipogi ir naujų mokesčių pateikimo klausimai. Ir tikrai tiek dėl taršos mokesčio, kur tikrai tas mokestis nebuvo nieko susijęs su tarša, tiek labai toks neiškus ir neiškomunikuotas nekilnojamo turto mokesčio pradinis paketas tikrai irgi padarė na, visuomenėje tokią labai didelę sumištį ir nusivylimą valdančiaisiais. Pone Lišauskinė, ar šitos viešos diskusijos? Taip, visiškai sutinku, nes yra dar viena bėda, net ponas Puidokas tai įvardė tą mokestį taip, kaip pateikiam, ar ne. Dabar žmonės apie jį skaito daugiau žiniasklaidos iš tokių būtinės arba folklorinės kalbos. Tai jie nevadina, pavyzdžiui, automobilių taršos mokesčio, jie vadina automobilių mokesčio ir netgi neregistracijos. Daugelis žmonių mano, kad dabar reikės už savo automobilį mokėti ar kas metą, ar kiekvieną mėnesį kažkokią sumą. Jie toliau nelabai gilinasi į detalės. Tai jau neįgiama. Nekilnojamo turto mokestis. Vėlgi žmonės suprato, kad reikės mokėti nekilnojamo turto mokestį. Ten detalės, už kiek, kas, kol kas neaišku. Prekybos ar apyvartos mokestis, kaip aš nežinau tiksliai, kaip jis ir vadinasi. Prekybos tinklų yra taip, na, ten bankų, taip, bet, daug. Bet žmonės tai vadina irgi kainų pakilimo mokesčių. Tai kol kas tai yra tik tai aptarimai ir diskusijos. Ne, dar... Bet ir teisingai supratau, kad šiuo atveju rinkėjai girdi daugiau naujų mokesčių negu naujų pajamų. Taip, tai yra šiuo taip. Atveju vaiko pinigai, didesnė atlyginimai, darbo vietos. Taip, tai šitas dalykas galbūt mažiau komunikuojama ir čia turbūt ir komunikacijos nesėkmės, kad pasakoma A, nepasakoma B ir nesusiejama, kas iš kur eina. Ir dabar ir viešoje erdvėje, ir tai, ką žmonės reaguoja, yra, kad mokesčiai didės. Vėlgi, susidaro vaizdas, kad didės visiems. Susidaro vaizdas, kad didės smarkiai. Ir pirma reakcija, kad netgi situacija kažkiek supanašinama su naktinė mokesčių reforma konservatorių valdymo laikais, reakcija yra panašiai. Ir tai veda į nusivylimą, bet sakau, turėkime omeny, kad kol kas tai yra tik tai diskusijos. Jeigu tikrai tie mokesčiai bus patvirtinti ir ypač tie prekybos mokesčiai, kurie aišku, kad padidins kainas, apie kokį kovą balandį, tai jau žmonės bus pajutę savo kišenėse labai smarkiai, tai bus dar prastesnis vertinimas valdančiosios daugumos partijos. Pone Puidoka, grįžtu prie jūsų. Kodėl darbo partija? Iš tiesų, darbo partija yra viena iš stipriausių partijų Lietuvoje ir būtent su jais pavyko sutarti dėl esminių vertybių, kurios man tikrai buvo svarbios kaip programinės nuostatos, dėl jų įtraukimo į 20 metų Seimo rinkimų programą. Tai aš kalbu tiek apie socialinės atskirties mažinimą, tiek apie tradicinę šeimą, sveiką gyvenseną, ekologiją, taip pat humanistinę pedagogiką, tiesiog na, požiūrį išmintingesnį į ekonomikos pertvarkymą valstybės nekilnojamo turto. To valdymą. Tai yra va, tie momentai ir tie dalykai, kurie man ir mano komandai Rytojaus Lietuva judėjimo žmonėms tikrai buvo svarbus ir dėl šitų dalykų tikrai pavyko sutarti ir su ponu Viktoru Uspaskich kaip lyderiu tikrai pozicijos ir nuomonės šitais klausimais sutapo. O jūs bendravot su partijos pirmininku Viktoru Uspaskichu, ką jis jums sakė ir kaip jūs derėjote su juo, ką jis jums pažadėjo? Na, visų pirma, ėjo kalba ne apie pažadus, bet ėjo kalba apie vertybės ir programinės nuostatas. Nes jeigu tos programinės nuostatos na, būtų nesuderinamos, kaip pavyzdžiui, mano atveju pavyzdžiui, su liberalais, taip, reiškia, net nebūtų galimybės kalbėtis. Bet jūs buvo programinės nuostatas ir su valstiečiais Ramūnu Karbauskiu įvyko taip, kaip įvyko. Jūs taip, tos pačios lemties. Aš tikiuosi, kad šiuo atveju bus visiškai kitaip, nes ponas Viktoras Uspaskich yra tikrai na, patyręs politikas ir vien jo naujausia knyga, kur yra pavadinimas, kad jisai mokosi būtent iš lygų ir savo priešų ir to pačiu moka analizuoti situaciją ir daryti išvadas iš tų pamokų, kurios buvo gautos politinėje arenoje, vis tik tai leis turėti vyriausybę, kuri atstovaus mūsų politinės jėgos programą, o šiuo atveju, kaip mato, tikrai manau, kad sutiks ir gerbama politologė, kad šioje vietoje tikrai buvo daugybė problemų, kad na, pono Šapokos kaip finansų ministro atnešami projektai būdavo dažnai nesuderinami su frakcija ir visiškai nesuderinami su Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos pažadais rinkėjams. Tai tikrai tai buvo tokia na, visiškai bet keista situacija. Aš jūsų suprantu, kad ponas Viktoras Uspaskichas su visa partija matuojasi ir vyriausybės ministrų kėdės.
visų partijų siekis yra pasirodyti kuo sėkmingiau Seimo rinkimuose ir aš tikrai tvirtai tikiu, kad komanda stiprėja, rezultatai ir žmonių palaikymas didėja ir tikrai bus galimybė siekti labai aukštos vietos būsimuose Seimo rinkimuose. O jūsų, kaip jūs pats paaiškintumėt tokį partijos reitingų kilimą? Partija ką daro? Aktyviai dirba regionuose? Kur yra paslaptis darbo partijos šiuo atveju? Iš tikrųjų, aš manau, kad pagrindinė paslaptis buvo aktyvaus sugrįžimas lyderio, tai yra šiuo atveju Viktoro Uspaskich, nes jisai kaip lyderis tikrai na, sugeba sutelkti žmonės, į žmonės regionuose ir tam pačiam Vilniaus mieste. Rezultatai tiek mero rinkimuose, tiek Europos parlamento rinkimuose rodo, kad palaikymas tikrai yra pakankamai didelis. Ir kartu su lyderiu ir visa komanda ir visas partijos mechanizmas pradeda dirbti visai kitaip, ženkliai efektyviau. Šioje vietoje aš manau, kad tai buvo esminis faktorius ir taip pat tas faktorius, kuris jau buvo minėtas šioje laidoje, tai yra nesėkmingas tikrai valdančiųjų darbas viešai komunikuojant apie savo sprendimus žmonėms ir kada žmonės nesupranta, kas yra daroma, nesupranta, kodėl sprendimas yra priimamas, kodėl sprendimas kardinaliai prieštarauja buvusiems pažadams, paimkim situaciją dėl mokytojų ir dėstytojų, tai aš minėjau straipsnėje savo Delfyje, kad jeigu Lietuvos dėstytojų vidutinis lyginimas kelis kartus yra mažesnis negu Latvijoje arba Lenkijoje. Jeigu mes atsiliekam nuo tokių šalių kaip Turkija ar Etiopija, tai ko gero kažkas yra negerai su pačia mūsų biudžeto sandara. Pas mus Seimas sugeba saldainių prisipirkti. Pone Ališauskinė, iš tiesų jūs matot galimybę, kad Viktoras Uspaskichas suformuotų kitų metų vyriausybę? Nu, norint formuoti vyriausybę, reikia gauti daugumą vis tik tai, arba bent jau būt pagrindinė jėga koalicijai, kuri turi daugumą. Pagal tai, kaip skaičiai atrodo dabar, mes vis tik matom labai didelę dalį rinkėjų, kurie nežino, už ką balsuoti. Tai 36% yra tikrai labai daug. Aišku, jų didžioji dalis neateis iš vis balsuoti, nes čia mes kalbam apie visus turinčius balso teisę, o ateina maždaug pusę balsuoti. Iki pusės netgi. Nu, į Seimo rinkimus apie pusę, sakykime, ir ypač tada, kai žmonės labiau pikti arba nusivylę, tai padidina balsuotojų skaičių. O vėlgi, tie žmonės dažniausiai balsuoja ne už valdančią daugumą. Mes kiekvienais metais bent kartą per metus arba porą kartų dar klausiam, jeigu rinkimai vyktų dabar, ar jūs manote, kad reikėtų išrinkti tą pačią valdančią daugumą, kuri yra dabar, ar reikėtų kitos. Kartais žmonės net negali atsakyti, kas jie sudaro, jie žino pagrindinę partiją, o kitos taip, nu, kad dar yra kažkas. Bet skaičiai rodo, kad absoliuti dauguma nori kitos valdančiosios daugumos, nori, kad pasikeistų į parinkimų. Vieninteliai, kuriems šita dauguma patinka, yra valstiečių rėmėjai, bet jų, kaip matom, yra, tai yra 7%. Tai reiškia, netgi valstiečių žaliųjų partneriai valdančiojo daugumoje norėtų, kad ta dauguma būtų kitokia. Norėtų daugiau turbūt jėgos, daugiau balso savo mažesniam partijom. Tai šiuo atveju tikimybė, kad vyriausybė formuos tikrai kitos politinės jėgos, negu yra dabar, yra labai didelė. Bet aš sunkiai įsivaizduočiau vis tiek turbūt darbo partiją kartu su Tėvynės sąjunga, ne, valdančioje daugumai. Bendrai jūs labai teisi esate, kad šioje vietoje Tėvynės sąjungos konservatorių achilo kulnas yra tai, kad na, jie nelabai turi partnerių, net ir laimėję Seimo rinkimus. Ir, su ko jūs padėtumėt darbo partijos tiesų galimybę formuoti valdančioje koaliciją? Na, iš tikrųjų, logiška būtų koalicija, jeigu kalbant apie darbo partiją, tai visų pirma su tom politiniam jėgom, su kuriom na, lengviausia būtų suderinti programinės nuostatos. Tai yra. Tai šiuo atveju, ko gero, dabartiniam na, politiniam tam peizažą, tą, ką mes matom, tai vis tiek tai būtų socialdemokratai. Greičiausiai. Jūsų manimu, jie, skelbiantis apie ryškų atsinaujinimą, eitų su darbo partijos kolegomis. Aš nematau priežasčių, kodėl atsinaujinanti darbo partija yra blogas partneris, bet kuriai kitai politiniai partijai. Na, nes darbo partijos taipogi tiek Vilniaus skyrė yra jauna keistas. Pirmininkė Jeva Kacinskaitė Urbonienė, tiek Kauno regione kartu su mano ateimu ateina tiek naujų žmonių, tiek naujų vėjų, taip kad aš matau, kad bet tikrai yra daug žmonių. Senas, geras, bet partijos pirmininkas yra stiprus politikas, patyręs politikas ir jisai tą jaunimą geba suburti. Tai jūs padėtume su pono Palucko socialdemokratais koalicija? Aš nesakau, kad vien tik tai su jais, bet ko gero, na, logiška, vadinkim, ta koalicija būtų, kad jie būtų vieni iš tų, kadangi jie tikrai gaus ganėtinai daug balsų. Ko gero, yra tikimybė, na, kad derybos būtų vykdomos ir su ta pačia valstiečių ir žaliųjų sąjunga, jeigu jos frakcija būtų Seime. Nes iš tikrųjų, šiai dienai mes matom labai pavojingą tokį politologinį reiškinį, kai socialdemokratai prieš
16 metų rinkimus, turėjo berods beveik 20% reitingą, jeigu aš gerai atsimenu, ir gavo ženkliai mažiau per Seimo rinkimus. Tai dabar matom, kad valstiečiai turi vos 7% reitingą ir jeigu jie gautų ženkliai mažiau, tai jau būtų problema dėl frakcijos suformavimo. Suprantu. Kai kurie tikrai pateks, nes Lenkai visada patenka. Klausimas, kas vyks su Tvarka ir Teisingumu, nes kol kas potencialas yra tik nelabai aiškus kūnas tos partijos. Tai kalbant apie koalicijas, turbūt reikėtų ir bandyti įsivertinti, kas pateks, tada galima kalbėti su kuriais. Taip, kol kas nežinome. Kodėl darbo partijai kyla žmonės pasiilgo Viktoro Uspaskicho? Ne, žinot, vienas dalykas yra, tai yra vienas iš tų partijų lyderių, kuris tikrai labai gerai žinomas, mylimas, nemylimas, kitas klausimas, bet yra žinomumo klausimas, nes, pavyzdžiui, yra tokių, kad ir naujai susibesikuriančių ar atsikuriančių partijų, kaip, pavyzdžiui, Jozaičio, vadovaujamas darinys. Na, dabar, bet mes, jie dar nėra net registruoti, tai dar kalbėti apie tai, kas... Aš sakau, kad yra netgi tokių pretenduojančių tapti politiniais lyderiais žmonių, kurie kažkada buvo tikrai gerai žinomi, bet kadangi praėjo 30 metų, tai tie žmonės, kurie buvo maži vaikai, jiems lyderiaujant, tiesiog jų neatsimena, jiems labai sunku grįžti į politinę areną. Ponas Uspaskichas niekad iš jos dingęs nebuvo. Tai jis vienas iš labiausiai žinomų veikėjų, tai yra bet kuriam politikui yra didelis pliusas. Sakau, antras jau klausimas yra patinka, nepatinka, bet svarbu, kad jis būtų žinomas. Kitas dalykas vėlgi yra pasiūlos paklausos klausimas, nu, užsimanėt jūs šiandien kavos, ar ne? Nuėjote į parduotuvę, o lentynoj trys rūšės. Tai renkatės irgi maždaug iš to, kas jums pagal skonį, kvapą ir panašiai artimiau, bet nesirenka to, ko nėra. Tai tie, kas balsavo anksčiau už valstiečius žaliuosius, nusivylę šitą partiją, jie vis tiek tai žiūri, kas yra artimiau. Vis tiek Tėvynės sąjunga, liberalai yra truputį kitam politinio spektro gale. Tai programiškai arba socialdemokratai, arba darbiečiai ir yra arčiau to centro pažiūrų, jeigu žmonės remiasi šiek tiek pažiūrų. Pone Padaukai, kokie yra partijos planai ateinančiuose rinkimuose? Kaip jūs matot Lietuvą ir situaciją čia? Iš tikrųjų, pagrindinis iššūkis yra būtent sukurti tvarią ekonomiką, nes šiai dienai, kaip matom iš finansų ministro, tai tikrai tos empatijos ir suvokimo, kaip turėtų būti skirstumas biudžetas, nelabai yra. Ir tų pokyčių... Bet, na, tą biudžetą reikia dar iš kažko surinkti. Tai be abejo, bet tų pokyčių rimtų tam, kad biudžetas būtų surinktas, jų jokių nėra įvykę. Ir jeigu mes kalbam apie tą patį bendrą vidaus produktą, mes matome, kad jisai yra labai panašus, tarkim, BVP vienam gyventojui, kaip yra Estijoje. Bet mes matom, kad biudžetas mūsų yra mažesnis negu Estijoje. Tai aš manau, kad visų pirma, be abejonės, tai yra vietinio verslo skatinimas, ypatingai to verslo, kuris gamina produktus lietuviškus ir juos eksportuoja į užsienį dėl to, kad eksportas stoja, ką darysite? Nuo to būtent verslo sektoriaus labai priklauso mūsų visos valstybės ekonominė sveikata. Na ir galiausiai tas pats viešasis sektorius, jisai negali būti paliktas merdėjimui, negali valstybė taip neefektyviai tvarkyti savo nekilnojamo turto, negali pinigai būti išnaudojami tiesiog, na, jo mokyklų uždarimas ir ligoninių jungimas. Kokia yra darbo partijos pozicija? Šiai dienai programa dar yra formuojama, dėl to kaip naujas narys, na tikrai, na, negalėčiau į šitus klausimus detaliai atsakyti, nes programos dar vyksta kūrimo etapas, bet aš suprantu, kad be abejonės tiek kalbant apie mokyklas, tiek kalbant apie ligoninės, tikrai reikia labai aiškiai įsivardinti, kokiam regione ir kokios funkcijos yra būtinos. Už uždarymą ar ne? Nedubliuotos. Ne, aš esu už tai, kad pirminė grandis sveikatos apsaugos tikrai jinai yra privaloma visose regionuose, bet be abejonės tie na, centrinės tos paslaugos, jos turėtų likti didžiausiose regionuose, tai ko gero Šiauliai, Klaipėda, Alitus, Vilnius ir Kaunas. Dar pridėti norėčiau apie biudžetą, kai kalbam. Žiūrėkit, vis tiek politikai turi tą savo, ne paukščių, bet panašią kalbą, ar ne, kur jau truputį štampais kalba ir manu Mindaugui dar noriu priminti. Kai kalbam apie biudžetą, vis tik kaip ir šeimo ir kitur galvojam. Pirmiausia, galvojam, kiek turim pinigų, paskui kaip juos išleisti. O ne tai, kad susiplanuojam, kad dabar aš nusipirksiu kailinius ten automobilį ir kažką ir pradėsiu galvoti, iš kur juos gaut. Šiuo metu toks vaizdas, kad biudžetas truputį formuojamas ir anksčiau turbūt tai buvo tuo principu, kad man reikia išleisti tiek, o dabar žiūrėkim, iš kur pinigų gaut. Tai vis tik norėtųsi, kad politikai pasiskaičiuotų, kiek realiai jie turi ir tada žiūrėtų, kur juos skirsto.
Šiaip pilnai pritariu, bet iš tiesų tiek, kiek kaip jaunas politikas ir naujas politikoje žmogus, matau patį biudžeto formavimą ir kaip yra paskirstomos biudžeto eilutės, tai tikrai, na, akivaizdu, kad na, bet kurį sektorių paėmus, kad ir tą patį švietimo sektorių, mes matome, kad daugybė pinigų yra išnaudojama visiškai, na, ištaškomi vėjais, tai ar, sakykime, tom pačiom įstaigom prie švietimo ministerijos, ar, sakykime, visiškai nenaudojamiems ir tuštiems pastatams, kurių, sakykime, įvairūs universitetai neturi, kaip Šiaulių turi labai esat Seimo narys. Kodėl jūs aktyviai dabar nekeliat šitų klausimų? Aš tos klausimus keliu ir nuolat. Ir šiandien vyriausybės valandoje mėginau klausti ministrų, kas bus su mokytojų ir dėstytojų streikais, su duotais pažadais ir įsipareigojimais jiems. Nes aš manau, didžiausia bėda visų pirma, kad pažadas buvo duotas. Na tai jeigu tu neketini pažado vykdyti, tai kam tada priešint visą švietimo bendruomenę, jeigu tu net neketini to pažado laikytis? Tai šiuo atveju aš... Taip, tu gaunasi, kad meluoji, tokiu būdu žmonės nusivilia bendrai politiką, politinėmis partijomis ir pačia valstybė, kai valstybė į juos žiūri taip atsainiai ir taip neatsakingai. Grįžtant prie vertybių, kokios jos konkrečiai sutampa jūsų su darbo partija? Na, visų pirma, partijos pirmininkas iš tikrųjų labai yra pakeitęs savo pačio gyvenseną, tai šiuo atveju sveika gyvensena yra jo kasdienis dalykas, o sveika gyvensena mano buvo kasdienybė tiek mano šeimos visą gyvenimą, tai aš tiek, sakykime, esu dirbęs natūralios medicinos gydymo diagnostikos centre komercijos direktorium, tiek mes ir visa šeima, na, stengiamės tiek aktyviai sportuoti, na, tai tiek gerai, sveikai tai maitintis, tai man tai yra svarbu, taip, ir tai yra svarbu, ko gero ir tiem patiems žmonėms, kurie iš tikrųjų atstovauja tai bendruomeniai, kurie siekia kitus skatinti tokiais būti. Na, vertybių visų pirma atveju, tai man atrodo, kad neužtenka vien centristinės ideologijos. Centristinė ideologija tikrai yra labai geras dalykas, nes jinai sutelkia labai daug žmonių, bet taip pat būtina atstovėti ir tas tradicinės vertybės, tai šiuo atveju apie kalbant apie tradicinę šeimą, apie paramą ir pagalbą jai, tas, kas daroma labai sėkmingai Lenkijoje, taipogi, na, aš jau minėjau, kad tai yra tiek ir, sakykime, gamtos apsauga, ekologija, nes šiai dienai tą, ką matom įvairiose miestuose, tai na, visiškai prieštarauja elementariam darniam miestų vystymui, yra kertami geri, sveiki medžiai, kai jie juos užauginti reikalauja dešimtmečių. Tai aš manau, kad tikrai, na, Lietuva turėtų ir galėtų labai daug ko pasimokyti iš tokių šalių, kad ir kaip ta pati Vokietija, kur siekiama pritaikyti visą infrastruktūrą, kad tiek mieste, tiek miestelėje žmogui būtų gyventi patogu ir sveika. Kaip jūsų vertybės dėl dvigubos buhalterijos? Mano vertybės dėl dvigubos buhalterijos sutapti negali, bet ta byla tikrai buvo ženkliai politizuota ir jūs pats suprantate, aš buvau kandidatas į prezidento postą ir jeigu mano buhalterė būtų padarius vieną ar kitą klaidą, aš būčiau likęs kaltas. Tai šiuo atveju yra lygiai tas pats, na, didelės kiekvienos įmonės direktorius. Bet, pone Bonokui, sutikime, dėmė likusi. Kiekvienas didelės įmonės direktorius supranta, kad, na, tu negali žinot visų operacijų, kurius atlieka kad tavo buhalteris, ypatingai dideliam aparate. Ir juodu ant baltą teismo teisėjai pripažino, kad iš to, na, jokios asmeninės naudos ponus paskik nebuvo. Bet ir dėmė Lietuva, yra likusi. Žmonėms taip pat nebuvo. Bet dėmė yra likusi, jums tai netrukdo. Aš manau, kad visos partijos turi tam tikrų problemų. Būkime nebeteisingi, gerai. Tvarka ir teisingumas dramblys. Darbiečiai aišku, socialdemokratų Andriukaitis, Tevinės sąjungos Vidžiūnas ir Naujosios sąjungos Kvietkauskas lygiai buvo tie patys dalykai, kai tik ir tiek... Bet iš tiesų čia klausimas, pone Ališauskai, jums yra, ar žmonės pamiršo tai jau? Ne, žmonės atsimena, bet jie nebelabai reaguoja. Ta prasme, kad jų pasirinkimui šitie dalykai įtakos didelės neturi ir buvogi ir prieš prezidento rinkimus truputį retorika, kad kai kurie kandidatai vat, teisti ir už, nu, turbūt jeigu būtų kriminaliniai nusikaltimai arba kokios žmogžudystės, kažkokios kiti dalykai, tai taip. Dabar, kai kalba eina apie partijas, sakau, ir tvarka ir teisingumas, ir kitos partijos, daugeliui kyla klausimas, ypač kai tos bylos ilgai tęsiasi, vis tik tai čia politinis reikalas, ar čia iš tikrųjų kažkoks ekonominis. Ir kai dažniausiai tos bylos pradedamos arba triukšmai kyla prieš rinkimus, tai ir tos pačios partijos sugeba komunikuoti, kad oponentai puola. Bet praktiškai liečia visas partijas, nu, daugumą galbūt, nenoriu įžeistų, kurių tai neliečia, bet daugumą. Kai kurie lyderiai sako teisti už gerus darbus, kai kurie ten vėl kažką, bet
vis tiek daugumai yra tekę susidurti su tokiam problemom, tai žmonės jau sako, kad tai politikavimas. Ta prasme, tiem žmonėm, kurie ketina balsuoti už tą partiją, tai nebedaro įspūdžio. Per daug tiesiog. Pane Puidokai, mūsų laikas visiškai keliavo į pabaigą. Jums paskutinis klausimas. Kokios partijos jūs dar kalbino? Mane kalbino tikrai daug ir tų pačių naujybės, įkūrėjančių politinių jėgų. Net aš galiu įvardinti, kas tikrai nekalbino. Tai nekalbino, bus lengviau tą atsakyti, tai nekalbino tikrai Laisvės partija, liberalai ir konservatoriai. Tai tikrai na, su šitom partijom socialdemokratai, jokio bendravimo nebuvo. Kirkilo socialdarbiečiai kalbino. Taip, su šitom politiniam jėgom pašnekesių buvo ir siūlymų jungtis buvo prie jų. Taip. Bet jūs juos atmetėt? Aš tos siūlymus visus atidžiai įvertinau, bet aš tikrai šiai dienai politinėje erdvėje matau labai daug susiskaldimo. Ir tose politinėse jėgose, kur nėra vienybės ir aiškios lyderystės, labai sunku kalbėti apie efektyvų komandinį darbą. Mes matom, kiek tvarkiečių dabar, tai yra Jozaičio, Kamblevičiaus, Žemaitaičio, Pakso, tai yra didžiulis susiskaldimas. Tas pats kitoje erdvėje mes matom tiek Dagio, tiek pono Radžvilo, tiek kitų ir pono Puteikio tos vidinius nesutarimus ir konfliktus ir negebėjimą susivienyti. Bet į Seimą anot apklausų patektų keturios partijos, konservatoriai, socdemai, darbiečiai, valstiečiai. Čia procentai yra nuo visų turinčių balsų teisę. Kadangi ateis maždaug Lenkų pusę, tai proporciškai truputį pasidalyja tie procentai. Nereikia žiūrėti į 5% tarp visų rinkėjų, reikėtų žiūrėti, kas iš atėjusių gautų apie 5%. Vėlgi negalim tų procentų skirstyt visiškai proporciškai, nes Tėvynės sąjungos rinkėjai ateis visi, kaip visada. Reiškia, jeigu jie turi tarp visų rinkėjų maždaug 16% paramos, tai tarp atėjus jie turės ne 32, jeigu pusė ateina, bet jie turės daugiau, kadangi jų visi rinkėjai ateis. Tuo tarpu kai kurių mažesnių partijų jų tiek ir yra. Žodžiu, jeigu jie ir visi ateis, tai jų liks mažesnis skaičius. Tai aš tikrai matau, kad iš liberalų greičiausiai kuri nors partija pateks. Klausimas dar, kaip jas ten pasidalins. Lenkai, kaip jūs minėjote, tikrai taip. Toliau, kaip ir praėjusią kartą centro partija buvo, taip irgi ant ribos. Gali patekti, gali nepatekti. Tai bus daugiau negu keturios. Kaip bus, pamatysim mes po metų. Ačiū už šiandienos diskusiją, o dabar metas užsienio naujienoms. Rusijos tolimuosiuose rytuose studentas nušovė vieną mokslo draugą, dar tris sužeidė. Ukrainos karinis laivas pristatė du Jungtinių valstijų padovanotus patrulinius laivus ir pasakojimas apie mokslininką iš Singapūro, kurie skelbė sukūrė naują dirbtinę odą. Šios ir kitos naujienos užsienio naujienoms žvalgai. Dėmesio ekranus. Studentas ketvirtadienį nušovė mokslo draugą ir dar tris sužeidė per incidentą mūro statybos ir komunalinio ūkio kolegijoje, o galiausiai nukreipė ginklą į save, pranešė pareigūnai. Policija teigė, kad 19-metis studentas pradėjo šaudyti Blagoveščensko mieste veikiančios kolegijos auditorijoje. Rusijos tyrimų komiteto mūro padalinys pranešė, kad užpuolikas naudojosi jo vardu registruotų medžioklinių šautuvų. Policijai mėginant jį sulaikyti, jaunuolis nusišovė, pridūrė tyrėjai. Pasak pareigūnų buvo nušautas 19-metis, o kiti 3, 17, 19 ir 20 metų jaunuoliai buvo sužeisti. Medikai nurodė, kad vieno iš jų būklė sunki, antrojo vidutinė, o trečias nukentėjo lengvai. Du sunkiau sužeisti paaugliai buvo operuoti. Išpuolio motyvai kol kas nežinomi, užpuolikas veikiausiai pradėjo šaudyti, vykstant paskaitai, kurioje dalyvavo apie 20 žmonių. Rusijos švietimo įstaigose šaudynės yra retas dalykas dėl paprastai griežtų apsaugos priemonių ir menkų galimybių teisėtai įsigyti šaunamųjų ginklų. Ukrainos karinis laivynas pristatė du Iceland klasės patrulinius laivus, kuriuos padovanojo Jungtinės Amerikos valstijos. Ceremonija vyko Uostamiestyje, Odesoje. 90-metį pastatytais laivais anksčiau naudojasi Jungtinių Amerikos valstijų pakrantės tarnyba. Į Odesą jį atplaukė spalio viduryje. Laivus visapusiškai atnaujino ir pavadino dviejų rytinių Ukrainos miestų – Slavensko ir Starobilsko pavadinimais, taip siekiant pagerbti ukrainiečių jūrų pėstininkus, žuvusius kovose su prorusiškais maištininkais prie tų miestų. Ukraina visapusiškai atnaujino laivus, siuntė jūrų pėstininkus treniruotis kartu su Jungtinių Amerikos valstijų pakrantės tarnyba. Tai akivaizdžiai rodo Ukrainos siekį prisidėti prie regiono gynybos nuo Rusijos agresijos. Kiek anksčiau 32 ukrainiečių jūrų pėstininkai dalyvavo karinėse mokymuose Baltimorėje, Amerikoje. Jie mokėsi plaukti ir dirbti su šios klasės laivais. Jungtinių Amerikos valstijų ambasadoriaus Ukrainoje vyriausiasis patarėjas Josephas Penningtonas teigia, kad tarp Kijevo ir Vašingtono vyksta derybos dėl dar kelių panašios klasės laivų padovanojimo Ukrainai.
Singapūre sukurta nauja dirbtinė oda, kurią galima atspausdinti vos per minutę. Pagal cheminės ir biologinės charakteristikas jie atitinka žmogaus odą ir gali būti naudojama vietoj gyvūnų atliekant kosmetikos bandymus. Singapūro mokslininkai žengė svarbų žingsnį padėsianti kosmetikos pramoniai atsisakyti produkcijos bandymų naudojant gyvūnus. Jie sukūrė žmogaus odos analogą, kurį galima atspausdinti vos per minutę. Žinoma, tokiu atveju gausite tik dirbtinės odos gabalėlį, vos didesnį už didžiojo piršto pagalvėlę, tačiau ir jo užtenka. Iš donorų lastelių ir kolageno pagaminta dirbtinė oda pagal cheminės ir biologinės charakteristikas yra identiška tikrai žmogaus odai. Tiesa, norint naudoti dirbtinę odą kosmetikos bandymams atlikti iš pradžių ją reikia 2 savaites pabrandinti. Praėjusiam laikotarpiu dirbtinė oda pasidaro tankesnė ir mažiau permatoma. Naujovę galima naudoti medžiagų toksiškumui bei veikliųjų sudedamųjų dalių skvarbumui tikrinti. Šiuo metu mokslininkų komanda stengiasi sukurti dirbtinę odą su azijiečiams būdingais pigmentais, kad būtų galima tirti balinamą į kosmetikos poveikį. Grįžtame į tiesioginę eterį, žvilgtelėkime į tarpinius dienos klausimų rezultatus, o šiandien jūsų klausime apie tai, jog prezidentas Nausėda prabilo apie valstybinį komercinį banką. Ar pritartumėte tokiai idėjai? Kol kas daugiausiai jūsų 64% sako taip, 25% ne ir 11% teigia nežinantis. Dienos klausimas aktyvus iki pat laidos pabaigos, tad dar 14 minučių. Na, o mes kalbamės kita aktualia tema apie cukrinį diabetą. Ir čia mūsų studijoje sveikatos apsaugos viceministrė Kristina Garulienė. Labą dieną. Ir Jurgis Tamoševičius, sergantis cukrinį diabetų. Sveiki. Pone Tamoševičiau, šiandien prie ministerijos surengėte piketą su kitais sergančiaisiais. Ko siekite? Mes siekiam atkreipti dėmesį. Mūsų visa vienintis ta pirmo tipo cukrinį diabetų 6000 asmenų yra. Ir mes nuo praeito amžiaus nesam gavę jokio dėmesio. Iš šią lygio technologijos vystosi, mes dabar galime matyti savo telefonuose, savo kraujo tyrimus. Ten man tai kainuoja mano šeimos biudžetui 200 eurų. Tada aš nuo šių metų sausio mėnesio turiu damokėti už insuliną mano vartojimą būtiną, kurio aš negaliu išvengti, be jo gyventi. Tai man 20 eurų atsieina. Tada dar visokie papildomi išlaidos, tai aš savo šeimos biudžetui, mano sveikata kainuoja apie 400 ir tai gali aukti viršų, kiek daugiau čia minimaliai, jeigu tu savo galėtų... 400 eurų per mėnesį. Taip, kažkur galvoju tiek atseina mano sveikatos priežiūra, mano šeimos biudžetui. Ir tada iš kitos pusės aš esu kaip pirmo tipo diabetikas remiamas valstybės. Tai man duoda tokio pasimatuoti jos telėmis. Į dieną 2,5 kartų, kai aš čia gaunu rezultatą, kas 5 minutės, tą ir dinamiką matau, kur eina į apačią, ką man daryti, gelbėti gyvybę ar leistis insuliną 1 iš 3, ar ką. Tokių sprendimų man palengvina, nes mes turim priimti apie 180 svarbių sprendimų per dieną papildomai, negu nesergantis žmogus. Ir mūsų, sakau, visuomenė yra dar ta meluojama, jei, kad jie atseit gina vaikus ministerija ir iki 24 metų kompensuoja pompas ir viską 100%. O grupė virš 24 metų net sunkiai sergančius, kuriems labai reikia pagalbos ir daktarai mano, kad jiems reikia tos kompensacijos, nes mūsų palaiko visi Lietuvos endokrinologai, diabeto asociacijos ir 6000 sergančių. Bet ne, ministras sako, kad išskiria grupę 800 asmenų iš tų 6000, jiems finansuoja viską 100% ir sako, mes padedam vaikams, bet ką man pasakyti savo dukrai, kuri gims balandžio mėnesį, ką jai pasakyti. Suprantu, šiek tiek stabdukim. Viceministra, iš tiesų, ši žinia nuo šiandienos ryto yra, kuomet buvo surinktas piketas. Iš tiesų, kodėl yra tokia situacija, kad kompensacijos yra iki 24 tiktais? Tai insulino pompos, mes kalbame apie būtent insulino pompų kompensavimą, jos buvo pradėtos kompensuoti vaikams.
vaikams praeitais metais ir iki tol pačios insulino pompos, kaip prietaisos, jos buvo neprieinamos, buvo galima tik tai, na, jas ar tėvai patys įsigydavo, ar tam tikri labdaros fondai kompensuodavo, bet tikrai, na, net vaikui susirgusiam, net labai mažam, nebuvo jokių galimybių kompensuoti pompų. Bet nuo praėjusių metų visiems vaikams iki 18 metų, kuriem pagal indikacijas reikia tos pompos, nes vėl tos lygos eiga labai skirtinga būna, mes jos nesirinkame, vieniem yra vienokia, kitiem kitokia. Tai tiem vaikam, kurių tikrai lygos eiga sunki, ir reikia tų insulino pompų, tai dabar visiems yra kompensuojama ir visi o vaikai... O čia reikia 18 metų. Taip, kokia situacija yra su tais iki 24? Ir dabar yra situacija tokia, kad iki 24 metų, nes dažniausiai būna taip, kad vaikai jau yra gavę iki 18 metų ir kai jiems eina 19, jie toliau tęsia gydymą ir iki 24 metų yra kompensuojamos insulino pompos ir insulino pompų dalis ir ta stebėsena, nes ne tik Lietuva, turbūt ir daugelis šalių, na, kai nėra galimybių visiems. Nes jeigu tikrai mes turėtume daug pinigų sveikatos apsaugai, mūsų biudžetas visi žinome, koks yra ir kad nu, visiems užtikrinti negalim, tai ne tik Lietuva, bet ir kitos šalis dažniau priimdamos sprendimus, jos turi priimti tokį teisingą aiškų sprendimą, kam yra kompensuojama ir yra pasakyta, kad yra kompensuojama na, iki 24 metų visiems. Kodėl iki 24 metų? Tai yra vėl mūsų netgi sveikatos draudimo įstatymas, jisai irgi draudžia studentus, besimokančius, yra principas, kad žmogus dar jisai nėra savarankiškas, na, jis neturi galimybės pats užsidirbti pinigų ir dėl to tas menų grupė yra apsaugota. Yra, bet ar yra planas, na, plėsti tą amžiaus ribą, ar, na, nežinau, nes kaip suprantu šiuo atveju ir vyresnio amžiaus seniorai. Turėtume pakankamai finansinių galimybių, tai būtų kompensuojama visiems. Tai yra dažniausia vėl, na, ta prasme, kadangi negalime užtikrinti visiems, tai yra po truputį pradedama, nes tikrai nekalbant apie cukrinį diabetą, mes turim visai kitų temų, kur neužtenka lėšų ir kur asmenės. Nu, ne, tiesiog ne, šiandien tokia diena mes apie tai kalbame. Pone Tomaševičiau, jūs sakot, kad Lietuvoje dargi neleidžiama įsigyti priemonių reikalingų ligoniams ir jas reikia siūstis iš kitų valstybių. Kokios tos priemonės? Yra, tai aš turiu tokią priemonę ir yra pas mane pilve įvestas siūlelis čia ir toks transmiteris, kuris kas 5 minutės siunčia signalą į mano telefoną ir tai atsispindi į mano ekraną. Aš visada žinau, kokio ką man šituo atveju reikia, kadangi aukštas cukrus, aš priemu sprendimą susileisti insuliną. Tiesiog grimetrija galbūt... Tai tiesiog aš noriu tai pristatyti, kad tai viešai daryti. Tai yra mano kasdienybė. Aš tai darau nuo 8 iki 12 kartų per dieną. Aš tai turiu daryti. Jūs suprantat, jūsų kasa pavalgius išskiria insuliną, jūs to nesigėdėt. Jūs nesislėpėt už kampo, kai jūsų kasa išskirinėja insuliną. Aš taip pat išskirinėju, tik aš mastau savo galvą. Man savo smegenų pagalba reikia priimti sprendimą, kada jo įsileisti. Bet apie kokias jūs medicininės priemonės, medikamentinės priemonės, kokių nėra Lietuvoje? Tai yra sensoriai, tai yra naujovė, sensoriai. Šiuo metu net Amerikoje yra tokie, kaip... Bet jų nėra Lietuvoje, ar nėra kompensuojami? Nėra. Yra proteguojama, turbūt viena firma, kuri atstovauja ten kažką tai, ir jį tik pardavinėja, prekiauja sensoriais Lietuvoje. O dar yra konkurentai ir lyderiai šios rinkos, jie tiesiog nenori ateiti, nes sveikatos apsaugos ministerija padarius tokią politiką, kad jiems nesinori čia ateiti. Ir aš mokėdamas 200 eurų, 40 eurų PVM sumokėčiau Lietuvai, bet aš sumoku Anglijos karalienį. Jo, tai mes turbūt čia kalbame apie pompų kompensavimą, nes, kaip sakiau, yra vienos tokios paprastos pompos, kurios insulino pompos, kurios yra be tų ypatingų sensorių. Ir yra tos išmaniosios pompos, kurios yra kompensuojamos kartu su sensoriais. Tai ir, kaip minėjau, tos būtent sudėtingos su sensoriais pompos, jos yra kompensuojamos tiem vaikam, kurie turi sunkią diabeto eigą ir kad užtikrinti jam adekvatų gydymą, nes tie paprastosios pompos to negali padaryti tiesiog pagal medicinės indikacijas.
Lietuvoje mes turim dar kitą situaciją. Yra buvo galimybė, tarkim, būtų galimybė kompensuoti atskirai sensorius, na, nesusijusius su pompa, kad bet kuris sergantysis cukriniu diabetu galėtų monitoruoti savo cukrinį diabetą, diabeto eigą, tačiau gamintojas, kuris gamina visame ir visa šalis kitas tiekia tą sensorių, tiesiog į Lietuvos rinką nenori ateiti, nes sako, kad Lietuvos rinka maža ir kažkada tai ateityje, gal kitais metais jie ir tiek tas prekės, tada ir atsirastų galimybė, nes jos yra labiau... Šiuo atveju teisinių problemų jūs nematote? Teisinių problemų nėra, bet ir tada būtų galima, na, ta prasme, daug platesniam ratui pacientų kompensuoti tiem, tarkim, ar sudėtingas ligos formas turintiem, ar be abejo suvokiam, kad na, visiems sergantiesiam, tai tikrai yra didelės lėšos, bet vėl kompensavimas dažnai yra nustatomas pagal medicinės indikacijas. Jeigu ligos eiga yra sunkesnė, yra sunkiau kontroliuojama, tai be abejo tada ir sudėtingesnės technologijos yra kompensuojama. Pone Jurgi, iš tiesų... Man tas vat, visą klausydamas, ta, viceministrė minintas būtų galima, nu, bet aš gyvenu dabar, man vaikas gims balandžio mėnesį. Aš noriu žinoti, kas dabar galima. Dabar man galima pasimatuoti 2,5 kartų į dieną gliukozę. Kiek jums reikia? Man tai rekomenduojama 8, 10, 12 kelt, ką nors daryt. Mes prašom keisti. Nuo 99 metų niekas nesikeičia. Kai aš susirgau cukriniu diabetu, tai buvo 2004 metai. Aš balsavau už Europos Sąjungą. Pasisakiau referendumą. Už Europos Sąjungą. Aš gyvenu Europos Sąjungoje 15 metų, man kompensavimo sistemoje niekas nesikeitė. Atsirado lazeriai, kurie matuoja gliukozę kraujyje. Atsirado modernios priemonės. Lietuva stagnuoja su savo interesų grupėmis, skirtomis vienai firmai, viskas integruota taper aplinkui. Dėl to nėra progreso, neteina lazeriai, neteina, jie tik šnekama ir apie skaitmeninį valdymą. Žiūrėkit, sveikatos apsaugos, jie negali kompiuterinę sistemą savo su, nu, virusu išsitrinti, tai ką aš nekėti? Jeigu situacija nesikeis, ponė Tomaševičiau, kaip jūs matot ligonių padėtį? Ligonių tragiška ir aš priėmė sprendimą, kad po Lietuvoje auginsiu vaiką apie pusę metų ir jeigu tai nesikeis, aš tiesiog priimsiu sprendimą kažkokią, pažiūrėsiu socialinę lygis, nu, tvarkingesnę šalį pagal tokius dalykus, nes aš nesijaučiu čia, kad aš balsavau už Europos Sąjungą, kad Lietuva yra, nu, visa visiems. Kažkokios, kad aš esu neišskirtas, aš pamirštas. Aš, nu, laivas skęsta, bet mane jau išmetė pirmą. Nu, viceministrės žodžiais. Aš jau turiu būti už borto seniai ir gelbėjimo lėmenės manęs neduos. Iš tiesų, kada situacija keisis ir, na, kokie yra skaičiai numatyti šios ligos problemos sprendimui kitiems metams? Tai, aš priminsiu pirmiausia, kad cukriniam diabetu, jeigu kalbėti apie išlaidas vaistam, kurios yra skiriamos, na, skiriama maždaug apie 10% visų išlaidų tenka. Tai, tarkim, praeitais metais vaistų kompensavimui ir medicinos pagalbos priemonių kompensavimo buvo išleista apie 23 milijonus eurų. Aišku, didžioji dalis yra insulinui, nes insulinas yra pagrindas šios ligos gydymui. Ir to jam buvo skirta apie 12 milijonų eurų. Taip pat, na, mes turime gal pirmo tipo cukrinių diabetų pacientų sergančių apie 6-7 tūkstančius, tačiau iš viso sergančių cukrinių diabetų yra virš 120 tūkstančių pacientų ir galime suprasti, nu, kokių lėšų apimti, apie kokį lėšų apimti mes kalbame. Tai kitų metų pradžioje, na, yra milijonų pervedą į amortizacinį kažkokį savo fondą, sugalvoja, kad ateity prireiks pinigų. Aš čia dabar perku šituos daiktus. Planuojame svarstyti kitų metų pradžioje ir be abejo, na, tikrai vertinus galimybės ir tas kompensavimo apimtis gali būti plečiamos, bet vėl reikia suprasti, kad, na, tiesiog tos naujos technologijos į mūsų rinką vėl ateina po truputį ir pirmiausia jos, jeigu jos yra, na, ypatingai brangios, nes kodėl dažnai yra, na, brangios naujos technologijos, dėl to, kad tai dažniausiai yra, na, gamintojai, kurie sukuria, jie nustato didelės kainas, nėra konkurencijos, tai yra brangu ir mes tada tas ypatingas technologijas galim kompensuoti tiems sunkiausiam pacientam arba šiuo atveju, kaip mes kompensuojam vaikam, nes
vaiko. Mes esam kompensuojus grupė žmonių, kompensuojate išskirtiniai pagal amžiaus cenzą. Ir jūs sunkiausius ligonius paliekat galbūt ir už amžiaus ribos. Tai galima, ta prasme, bus svarstoma, kad sunkia forma lygos sergantiems būtų pradėtos kompensuoti tos technologijos. Mirieka, palinkėti, kad ir viena, ir kita pusė daugiau kalbėtųsi. Ačiū, kad atvykot pas mūsų laidą. Trumpa pertraukėlė, po jos grįšim ir temą pratęsim. I've lost all the letters that you've sent. Years have passed, but still I feel the same. Like on the day we met, my friend. Wonderful day, snatching for the planet Earth again. When morning comes like a waterfall, and everything goes back and forth, I start to sail like a ship in the water. The sun comes up in a deep blue sky. All stars are gone to trace the night. It's time to fly across the oceans. Apie cukrinį diabetą kalbame ir toliau mūsų laidoje ir čia biomedicinos mokslo daktarė, mitybos specialistė, docentė Sandrija Čapkauskienė. Labadiena. Labadiena. Ir sveikatingumo motivatorė Vlada Musvidaitė. Labadiena. Sveiki. Sandrija, pradėsiu nuo jūsų. Aprašyme, pristatyme jūsų, man parašyta. Lietuvos sveikatos universiteto docentė, biomedicinos mokslo daktarė, mitybos specialistė, pati 26 metus serganti pirmo tipo cukrinį diabetu. Taip. Kaip jūs gyvenate? Puikiai.
Taip, puikiai. Iš tiesų, kaip, gerai, paklausiu kitaip. Kaip pasikeitė kasdienybė prieš tos 26 metus? Aš žinok, nepamenu, iš tikrųjų labai taip tiksliai, 17 metų buvau, kai susirgau, bet galbūt vienas buvo akcentas toksai, kad taip, aš pirmą kartą susirgus tik tai, man buvo tarsi visiškai tokia nežinomybė, bet buvo taip, kad aš susitikau su va tais sergančiais šitą ligą, pamačiau, kad jie truputėlį skiriasi. Nu, galima dabar, tai dabar žmonės yra, kaip sakau, nesiskiantis gatvėje, tu nepasakysi, kad serga diabetu ar neserga, bet anksčiau tas buvo truputėlį akivaizdžiau matoma, nes dėl to insulino kokybės ir taip toliau. Ir aš žinau, kad turbūt savo pati pasakiau, kad aš nenoriu būti tokia kaip visi. Ir aš pradėjau sportuoti, pradėjau mitybą įtraukiau į savo tą visą režimą dienotvarkę, įstojau į Lietuvos sporto universitetą ir taip toliau. Ir aš žinau, kad mityba, būtent fizinis krūvis ir mityba tapo mano gyvenimo palydovis, galima sakyti taip, su ta liga, nes realiai aš su ja susitraugavau. Tai yra mano draugė. Geriausia draugė, nu į kavos, kartais pasipyksti, bet kitaip negali, kitaip nėra išeities kitos, kaip tik tais tokia liga. Taip bendra, nu, taip reikėtų ją, su ją būti ir su ją gyventi, tik tokiu būdu. Bet prevencija, ką daryti norint išvengti šios ligos? Matot, yra dviejų tipų tie diabetas. Yra pirmojo tipo, antrojo tipo, tai vat pirmasis tipas vat, dažniausiai susirga jauni žmonės ir labai didelė dalimi šita liga yra paveldima. Tai realiai jau tu ją, kaip sakau, atsineši, galim su genais. Antras tipas jau vat, yra būtent dėl gyvenimo būdo. Tai kaip ir prevencija šitai ligai, kad jos nebūtų, tai yra fizinis krūvis ir atitinkami mitybos įpročiai. Aš sakyčiau, taip, aišku, emocinė būklė, visa kita. Mityba. Mes apie tai daug kalbame įvairiausiamis formomis, kampais. Ko reikėtų, nežinau, atsisakyti? Ir ar reikia atsisakyti? Žinokit, mityba yra tokia pati, kaip visų paprasčiausių, vat, visų žmonių Lietuvoje. Jis yra tokia pati, vėlgi, tai yra, mes žinom apie cukraus žalą, žinom apie mil, nu, tarsi, baltų miltų. Bet realiai, mityba niekada nepadės, jeigu nebus šalia fizinio krūvio. Fizinis krūvis tai turi šalia, va tie du komponentai jie turi būti visada šalia ir tada galima tą su tą ligą gyventi ir ją kontroliuoti ir puikiai, kaip sakau. Bet tas fizinis krūvis, čia klausimas tai. Jau ir Vladai, koks jis turi būti? Apėjimą, taip, tai va aš kaip tik dar domėjau jis truputėlį vėlgi, kaip pati dėsto universitete ir studentam dėsto apie tą fizinį krūvį su ligų, kaip ligos šalia ligų ir prevencija. Tai taip, ėjimas vienas iš tokių lengviausių būdų, kaip galima būtų, kaip prevenciją taikyti įvairioms lygoms. Tai yra ne tik tai, nu, diabetui ir kitoms širdies kraujagyslių sistemos lygoms ir taip toliau. Tai, tarkim, yra nustatyta, kad 4400 žingsnių per dieną, tai yra tas optimalų mažiausias kiekis, kurį reikėtų nueiti, tam, kad jau būtų geras poveikis sveikatai. O... Tai va, ir žodžiu, ir... Visus mes iš tikrųjų kviečiame prisijungti prie mūsų organizuojamos akcijos, kurioje puikiai įsiliejo ir Sandrija, būtent į diabetas mano širdyje. Tai yra, mes kviečiame prisijungti prie iššūkio, kurį paskelbėme tik tai šiandien mobilioje programėlėje Walk 15 ir mes norime, kad... Jeigu diabetu sergantis žmogus nedrįsta pradėti daugiau vaikščioti, keisti savo gyvenimo būdą, bijo, tai palaikykime kartu. Palaikykime, užsiregistruodami iššūkį, pakvieskime kartu pasivaikščioti ir pajudėkime. Ir iš tikrųjų mes vat ir kalbėjome kartu su Sandrija, kad būtent, kad ateitų žmogus, reikėtų galbūt renginio. Tai vat mes lapkričio 23 dieną visus kviečiame į Panevėžį atvykti ir sudalyvauti ėjimo renginyje, kurioje bus pristatyta trasa ir būtent renginys diabetas mano širdyje. Mes praeitumėm iki 3 kilometrų ir visi kartu galėtumėm taip sudalyvauti, gauti medalius ir pasidalinti patarimais ir pavyzdžiui išgirsti įvairių patarimų, kaip reikėtų draugauti su šia liga ir galbūt sulaužyti tam tikrus stereotipus, nes kad daugelis vat galvoja, kad tai yra tik cukrus, bet tai yra tikrai ne. Daugelis iš tikrųjų bijo to fizinio krūvio. Dabar vėlgi situacija yra pasikeitus, jaunimas, kurie serga, tarkim, cukriniu diabetu, tai visai kitaip tvarkos, nes yra insulino pompos, yra matavimo daugiau priemonių ir taip toliau, bet tie vyresniems žmonėms yra labai sunku, jais, nu, vėlgi, aišku, tai turi būti ir aišku šalia specialisto pagalba, gydytojo, mediko, dietologo, kad patartų kaip, nes
nes vėlgi yra tam tikrų situacijų, kada reikėtų būti atsargesniem, tarkim, pradėjus sportuoti, bet tik tai fizinis krūvis, pavyzdžiui, tik tai fizinis krūvis, jo galima puikiai valdyti, nu, ne tik tai, bet šalia mytyba, bet fizinis krūvis, sakyčiau, vienas iš pagrindinių komponentų, pagrindinis galbūt netgi, kad galima. Iš tiesų, Vlada, apie kalbant apie iniciatyvą, 5 trasos debetui pažinti didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Taip. Panevėžį paminėjot. Jo, startuojame nuo Panevėžio, o kitais metais lekiame į Kauną, Šiaulius, Klaipėdą ir Vilnių ir kiekvieną mėnesį pristatome vis naują trasą, vis naują renginį, iniciatyvą ir iš tikrųjų, kas yra smagiausia šitoje akcijoje, tai būtent gydytojai ir vat, prieš pokalbį laidoje vat, užsiminate apie Panevėžio vieną gydytoją, gal norite jai perduoti linkėjimus? Ne, tai Vaidai, kai reikėjim visada linkėjimai yra, nes kuomet atsiuntėt pristatymą ir pamačiau šią pavardę, tai yra puikiai pažįstama gydytoja. Tai ir linkėjimai būtent ši gydytoja, žinot, ką pasakė, sako, jeigu norite imti, kad aš jums išrašyčiau tuos vaistus, tai aš jums išrašau 10 000 žingsnių. Taip, bet tai yra norma, dienos. Taip, bet tai yra daugeliui, suprantate... Tai, vat norma, tai yra, vat, bėgai pagal tas... Bet kuomet tai išrašys gydytojas ant recepto ir po to patikrins, ateini pas gydytoją antrą kartą, sako, va, parodyk, kiek tu turi žingsnių, žinai. Tai iš tikrųjų labai smagu, kad įsitraukia ne tik didieji miestai, bet ir regionai, ir mes ir norime iš tikrųjų suvienyti visus, kas yra nebeingi diabetui, eiti, keliauti kartu ir taip dalintis mintimis. Nes aš suprantu, kad yra daug ir galbūt kai kurie bet ir turi nuoskaudų, kaip taip. Kažkaip, bet pažiūrėkite, mes kokią turim pozityvę Sandriją, kuri iš tikrųjų labai puikiai per savo patirtį pateikia, kaip reikia eiti. Ačiū labai, bet dar noriu pabrėžti, bet vėlgi daug kas... Šiaip diabeto komplikacijos yra labai, labai sunkios, labai ganėtinai ir tas mirtingumas yra, bet vėlgi nereikia to akcentuoti, kad realiai žinom, kad pirma liga, nuo ko mirštama yra, mirtingumas didžiausias yra nuo širdies kraujagyslių sistemos lygų. Taip. Tai realiai diabetas, aš kaip sakau, vat irgi jokauju studentam pasakodama per paskaitas truputėlį, kad tai yra 3 sesutės. Antsvoris nutukimas, diabetas ir širdies kraujagyslių sistemos lygos. Realiai šitos lygos viena kita, viena liga sergant gali atsirasti kita ir taip toliau. Tai ėjimas, vat vienas iš pačių, vat vėlgi, jeigu žmogus turi antsvorio, tai tam tikrų, vėlgi, fizinių krūvų apkrova, sąnariam ir taip toliau, kad nebūtų tokia didelė, ėjimas vienas iš tų tokių pradinių taškų, pradinių etapų, kad jis gali pradėti judėti, pasivaikščioti, išeiti į parką kažkur šalia, aplink rajoną su šuniuku ar paprasčiausiai su draugu ir vienam. Ir tai yra geriausias būdas, metodas, kaip galima šiek tiek ir paįvairinti savo gyvenimą ir šiek tiek suaktyvinti visą organizmą. Kada? Kada? Lapkričio 23 dieną Panevėžyje. Iš tikrųjų, registracija yra nemokama. Ieškokite socialiniuose tinkluose arba nueikite walk15.lt/renginiai ir užsiregistruokite ir tada gausite vardinį numerį, medalį ir iš tikrųjų gausite didžiausią palaikymą, nes mes norime motivuoti, iš tikrųjų eiti mažai žingsneliais į priekį ir iš tikrųjų draugauti su šia liga. Tik tai draugauti reikia, nes jeigu pradėsim kovoti su ją, tai jinai labai stipri yra ir iš tikrųjų mes nepajėgus kovoti su ją. Mums reikia susitraugauti, o kai yra draugė šalia, tai labai smagu vaikščioti su ją. Paskui viskas labai gerai. Ar man kaip minėjot, nueiti išgerti kavos? Taip, bet aš dabar reikėtų dažniau išgerti kavos su ją, taip. Draugaukit, keliaukit, ačiū, kad atkeliavot pas mus į laidą ir sėkmės jūsų darbuose. Na, o laidos pabaigai dienos klausimo rezultatai. Šiandien jūsų klausime apie tai, jog prezidentas Gitanas Nausėda prabilo apie valstybinį komercinį banką. Ar pritartumėte tokiai idėjai? Ir daugiausiai jūsų 65% sako taip, 25% ne ir 10% teigia nežinantis. Ačiū jums už jūsų nuomonę ir ačiū, kad šį ketvirtadienį buvote drauge. Pasimatykime rytoj 9:30 Delfi ryte ir lygiai 15:00 Delfi dienoje. Ačiū ir iki.